Šiandien aš tau paseksiu pasaką apie gėlę bijūną. Įsitaisyk patogiai savo lovoje, kad jaustumės jaukiai ir šiltai. Užmerk akis, giliai ir ramiai įkvėpk ir iškvėpk. Ir dar kartelį įkvėpk ir iškvėpk. Dabar tu esi ramus ir galime keliauti į tolimą stebuklingą žemę, kur šviečia saulė, pučia lengvas vėjelis, o dangus visada toks žydras, kur auga daug ryškių kvepiančių gėlių, o tarp tų gėlių auga ir mūsų pasakos herojus, mažas, gražus bijūnas. Viskas būtų gerai, bet ši gėlė visada savyje matė tik trūkumus. Tai jo žiedas per mažas, tai stiebas sausas, tai spalva nevienoda. Vieną rytą bijūnas pastebėjo, kad kažkur dingo vienas jo žiedlapis ir dėl to jis labai garsiai verkė. Saulutė pamatė liūdinčią gėlę, apkabino ją šiltais savo spinduliais ir nuramino, kad neverta nusiminti dėl vieno žiedlapio, juk vietoj jo išdygo 2 nauji maži žiedlapiai. Bijūnas šiek tiek nudžiugo, bet netrukus ir vėl rado savo trūkumą. Jam nepatiko, kad jo žiedas baltas. Tada saulutė jam priminė parodydama, kad jo pumpuras turi gražią rausvą spalvą, kad jis turi tvirtą stiebą ir vešlius žalius lapus. O svarbiausia, jam davė išmintingą patarimą. Tiesiog pamiršk savo trūkumus ir atkreipk dėmesį į savo grožį. Bijūnas iš pradžių nepatikliai reagavo į saulės žodžius ir užsimerkė. Bet po kiek laiko jis pradėjo atidžiai tyrinėti savo rausvus žiedlapius, išdidų stiebą ir didelius lapus. Bijūnas net nepastebėjo, kaip ėmė žavėtis savimi, koks jis nuostabus. Ir kol gėlė žavėjosi savimi, ji visiškai pamiršo savo trūkumus. Jie tarsi išnyko. Ir bijūnas visada save matė tik gražų. Pagaliau jis džiaugėsi savimi. Bet juk bijūnas per tą laiką visai nepasikeitė. Pasikeitė tik jo suvokimas apie save. Jis atkreipė dėmesį į savo grožį, o ne į trūkumus. Ir kiekvienas mes pasirenkame, kur nukreipti savo dėmesį. Todėl ir mums nereikia nusiminti dėl vieno žiedlapio, kai turime tiek daug kitų gražių dalykų. Įsidėmėk, tavyje taip pat daug daugiau grožio nei trūkumų. Nuo šiol nustok ieškoti trūkumų, o jei juos ir pastebėsi, imk ieškoti dar daugiau grožio savyje. Ir tu, kaip ta nuostabi karališka gėlė, pražysi
prasiskleisi nuostabiausiamis spalvomis ir jomis užbursi kiekvieną aplink save.